Prasmingas susitikimas apie išsiskyrimais paženklintą vaikystę, iššūkius studijų metu ir gyvenimo kelio pašaukimą su Švento Antano Paduviečio parapijos kunigu ir Kauno kunigų seminarijos dvasios tėvu Ramučiu Jančausku. Visada išklausančiu, įkvepiančiu niekada neprarasti vilties ir suteikiančiu dvasinės stiprybės atsistoti ir pakelti kiekvienam uždėtą savą išbandymų naštą. Psichologas, filosofas, mokytojas ar dvasinių paslaugų teikėjas? Koks yra kunigo vaidmuo šiuolaikinėje visuomenėje? Labiausiai norisi vis labiau atpažinti ir atpažinti tą pašaukimą, tą asmenį, kuris tave pašaukė ir paskui kurį nusekei. Iš to santykius su Dievu įkūnytų Jėzumi man norisi dalintis su kitais žmonėmis. Čia, žinai, yra tai, kaip gyvenime tu atrandi kažkokį nuostabų dalyką. Ne, tai tau yra tas wow momentas ir tu tuo džiaugsmu nori pasidalinti su kitu žmogumi. Ramučio atėjimas į šį pasaulį nebuvo lengvas. Jis gimė vos 6 mėnesių ir tai lėmė sveikatos problemas ir, žinoma, iššūkius visai šeimai. Tai dėl to ir sakau, jau vien pradedant nuo motinos įsčių, esu jau neramus. Sakau, mama, užteks pas tave būti, einu. Ir tas toks, sakykim, skubėjimas, kažkaip tais, gal čia psichologai ir psichoterapeutai turėtų ką veikti su šitokia mano laikysena, aš tą neneigiu, bet toks skubėjimas, jisai eina per tam tikrą mano gyvenimą. Ir tas bandymas greitai eiti, aš galvoju, irgi yra kaip tam tikras neramumas kažkuria prasme. Neramus ramutis. Galim tik įsivaizduoti, kokiam lygmenį buvo mūsų medicina ir taip toliau, ne, iš tikrųjų. Ir tai, kad aš išlikau, sakykime, gyvas, ten dar nepaisant to, kad kai gimiau ir pagal mamos pasakojimą 3 kartus beveik buvau numiręs, tai jau buvau mėlynas ir taip toliau būdamas tame inkubatoriuje ir vis tiek prisikėliau. Tai čia man pačiam iš tikrųjų yra tas klausimas ir atsakymas, kiek žmoguje, jau čia ne tik apie save, bet iš principo, kiek žmoguje yra stiprus tą Dievo, aš gal taip sakyčiau, Dievo kūrybą gyventi. Gyvenimas, pats gyvenimas, ne, kad ekstremaliomis, atrodo, tokiomis sąlygomis, mumise yra ta programėlė gyventi ir išgyventi. Aš nepamenu, kad manęs būtų paklausta, ar tu nori gimti, ar tu nori gyventi. Gimiau ir gyvenu. Laikmetis buvo toks, kad Ramučiui, kaip ir kitiems panašaus likimo vaikams, teko patirti socialinę atskirtį, kai nuo pat mažens vaikai su negalia buvo tiesiog išplėšiami iš šeimos ir izoliuotai ugdomi specialiosiose mokyklose. Sakykime, tais laikais, 80, tai ten tikrai tikrai niekas nekalbėjo apie neįgaliųjų žmonių integraciją kažkokią, tai ne, inkultūrizaciją ir integraciją į, kaip mėgstama sakyti, tą sveikųjų visuomenę. Čia tada tas klausimas, ne, iš tikrųjų tam tikros tokios trauminės patirtis, kiek tada eina, ne, iš tikrųjų jau nuo motinos įsčių ir vaikystė, ne, iš tikrųjų, tai kiek tas veikia manyje. Tai aš tą pripažįstu ir su kiekvienais metais vis matau savo metuose, vis tiek yra tam tikra savianalizė, savirefleksija, kuri pareina iš mano santykių su aplinka, su žmonėmis, nes man kiti yra, man tarsi veidrodis ir aš pažįstu ir atpažįstu save per santykių su kitais, su kitu. Tai ir matau tam tikras trauminės patirtis ir ką aš su jomis darau ir kaip jas apdirbu.
Tai va, tai aš atsidūriau aklųjų silpnaregių darželyje Vilniuje. Nerami Ramučio vaikystė atvedė į neramią paauglystę, kai būdamas 14 metų bežaisdamas pasigalinėjo su broliais taip, kad atšoko ir taip silpnai matančių akių tinklainė. Lietuvos gydytojams atsisakius operuoti teko keliauti į akių ligų kliniką Odesoje. Prasidėjo ilgi gydymosi metai. Ir nors jie buvo didelis iššūkis visai šeimai, Ramutis tuos metus atsimena kaip jaukų namų šilumos susigrąžinimo laiką. Būdamas paauglystė Odesa, tikrai pamenu 87 metais į Odesą ir ten gydytojai pasižiūrėjo, sako, pabandyti galima operuoti. Blogiau nebus, nes jau ir tai blogai. Sako, geriau gali būti. Gerai, bandom. Tai ir bandė operuoti, ten tada operacija truko turbūt tarp 5-6 valandų. Ir truputėlį padėjo. Ten sulipdė, suvirino tą akies tinklainę dešinės akies. Ir po truputėlį gerėjo. Ramučio pašaukimas kunigystei ir tvirtas pasiryžimas eiti šiuo keliu nugalėjo visas iškilusias kliūtis, padiktuotas išankstinių visuomenės nuostatų apie žmogaus su negale galimybės. Aš ten klausau kitų savo kolegų liudijimus, pasakojimus, jiems kažkokie staigus atsivertimai buvo ir taip toliau, kažkoks tai staigus posūkis. Man šito nieko nebuvo. Man palaipsniui, po truputėlį vėl per tą pačią mokyklą ir sakyčiau, man pašaukimas galbūt per tą horizontalų santykį su kitu žmogumi atėjo iš tikrųjų tas suvokimas, supratimas, kodėlgi man nepabandžius. Dabar kils klausimas, kodėl kunigystė? Aš nežinau, bet kažkodėl man atėjo ta mintis apie kunigystę, nes ir tikybos mokytojai buvo nuostabi, kai nepriklausomybė prasidėjo, atgimimas ir taip toliau, Baltikauskaitė. Sakau, tam tikrą nuostabių sutiktų žmonių, kurie man iškėlė klausimą, kas su jų gyvenimais yra, kad jie gali taip kažkaip kitaip elgtis, atrodo, su visai svetimai žmonėmis. Dėliojosi ir paskui man atėjo tas toksai įsivardymas pačiam savo, betgi man užbandymą ir pabandymą niekas neduos per galvą. Aš galiu pabandyti kunigų seminariją. Tai 1996 metai. Priėmimas, jisai buvo tikrai komplikuotas ir tikrai, kaip dabar sakoma, tam tikras stereotipinis žvilgsnis. Tu toks, tai žinai, kur jūsų vieta, yra tam tikri jūsų getai ir jūs ten turit būti. Tai tikrai buvo tam tikros, sakykime, tam tikros nuostatos. Stojant į kunigų seminariją labai krūva dokumentų susirinkti ir taip toliau ir tą sveikatos formą reikėjo pristatyti pažymą. Kažkaip tai nelabai man ten norėjo tuo metu kažkokie, nežinau, gydytojai ar kas duoti tą išrašą, kad aš galiu bandyti studijuoti. Nes, žinot, tuo metu tai buvo ne tik kunigų seminarija, tai aš duodu prašymą stodamas į kunigų seminariją ir kartu stoju į Vytauto Didžiojo universitetą, teologijos fakultetą. Tai yra aukštoji mokykla. Tai sako, klausyk, tu supranti, tau yra gliaukoma ir tau bus blogai. Tai aš sakau, tai yra mano ir man ir jūs turit duoti teisę man pasibandyti. Ir pasirodo, aš tik vėliau sužinojau, kai stojau į seminariją, irgi tam tikra labai įdomi istorija buvo su to stojimu. Kai stojau į seminariją, gal po nepilnų metų sužinojau, kad buvo tam tikras skambutis, kol aš atvežiau popierio, nuo medicinos įstaigos iki kurijos buvo skambutis su tam tikrų perspėjimu. Žinot, pas jūs ateina žmogus, kuris, žinot,
kad jis turi tam tikrą regėjimo problemą ir taip toliau, bet yra tam tikri dalykai, kur tikrai jam bus blogai, gali būti blogai, ne? Ar jūs maždaug ant savęs prisimate šitą atsakomybę? Ir aš atvežu tą popieriuką, išrašą ir reikėjo gauti vyskupo vadinamo nukreipimą, leidimą studijuoti. Tai aš sutikau kitą vyskupą, ne pagrindinį. O tas kitas vyskupas, jis nieko nežinojo apie mane. Ir jisai duoda nukreipimą. Aš jau 23 metai kaip kunigas, turiu šiek tiek patirties. Tokia nuostabi patirtis. Ar keičiu į kažką kitą? Turbūt ne. Nekeičiu, žinokit, nuostabu. Bet atrodo, nelabai norėjau priimti į seminariją ir buvau ant plauko. Ir net bestudijuojant ten tikrai sužinau tam tikrų dalykų. Tikrai nuolatos buvau tas klaustukas, ką su juo daryti. Nes visada, žinai, bet kada buvo galima mane, kaip sakoma, kažkaip tais, pašalinti iš seminarijos iš tikrųjų. Tai baigiau, iššventino, visai neblogai, sakyčiau, sekasi. Man kunigystė, man patinka vėlgi tas horizontalus santykis su žmonėmis ir taip toliau. Ir toks keistas paradoksas visai, iš tikrųjų, kai mane prieš 6 metus vyskupas pajudina iš Šiluvos, sako, reikia Kaune tavo tarnystės katedroj, ir sako, dar šalia ateisi į seminariją, taip permanentiškai paklausyti išpažinčių studentų, čia klierikų, vienu žodžiu. Gerai, ar čia man sunku iš tos katedros atėjau, vienu žodžiu. Paskui prieš jau gerus 3 metus kitas vyskupas sako, tai gal jau Ramuti, gal ir dvasios tėvų seminarijoje, ne? Tai ir man toks klausimas, vidinis toks juokas ima. Aha, apie ką kalba? Tas, kuris turėjo nebūti seminarijoje, dabar vėl seminarijoje. Ar čia yra kurso kartojimas? Ar aš čia jau, kaip sakoma, dvasios tėvo pareigos, tai kažkuria prasme ir vedimas, ir bendra keleivystė gaunasi, ne? Tai atrodo, čia visai neseniai prieš kažkiek metų nenoras priimti seminariją, o dabar į seminariją metamas atgal, kad aš veščiu. Apie ką čia? Ne, tai suprantat, tai čia tas paradoksas. Ir tokių paradoksų didesnių ar mažesnių jų yra labai daug. Ir tas man labai žavu. Man tas labai patinka. Kunigas Ramutis neatsitveria nuo pasaulio sienomis. Jis susitinka su įvairiomis bendruomenėmis, dalyvauja jaunimo žygiuose, žmonių su negale stovyklose. Visame kame mato galimybės dalintis savo patirtimi ir tikėjimo tiesomis. Jeigu aš esu šitoje žemėje, kažką aš turiu savyje, ką aš ne tik galiu, bet ir privalau atiduoti visuomenę, atiduoti žmogui, tuo labiau, kad dar esu aš kunigas, tai tuo labiau aš negaliu užsidaryti. Bet jeigu tu Viešpatie Dieve man leidai, sakykime, su savo situacija, su savo, sakykime, regėjimo, neregėjimo ir su visu šito žmogiškąja patirtimi man tapti kunigu, tai tuo labiau tu Viešpatie nori, kad aš kažką atiduočiau tiems žmonėms, kurie yra šalia, kurie ateina ir kurie man yra kažkuria prasme pavesti ir aš jiems atiduotas. Per tarnystės, per parapijas ir taip toliau. Privalau atiduoti savo. Ir čia yra tam tikras, man yra tam tikras tas gerasis paradoksas, kad kuo labiau save atiduodi, tuo labiau ir save pažįsti, kaip aš minėjau, man veidrodis ne aš pats savo, bet man veidrodis esat jūs. Nes kuo daugiau žmonių, tuo daugiau galimybių aš turiu gyvenime. Pažinti ir atpažinti save. Įsivaizduojat, net atrodo tokių metų jau, kaip sakoma, ne 30, ne 40, yra tam tikrų dalykų, kur tu matai, dar gali ir tai būti, ne visai neblogai, Ramuti.
Neramusis kunigas Ramutis sako, kad atsitraukti į savo vidinio pasaulio apmąstymus ir tam tikrą prasme atitrūkti, persikrauti, pailsėti, jam padeda greitas ėjimas ir žinoma kelionės. Irgi tam tikras paradoksas, atrodo, ką tu ten matai, aišku, nieko nematau, bet labai patinka keliauti. Kažkaip tai aš, nežinau, bent po kelias dienas metuose, kokį porą kartų aš tikrai turiu išvykti už Lietuvos ribų, kad tas restaras įvykti iš tikrųjų. Įvairiaspalvis kunigo Ramučio gyvenimas atrodo neišsenkantis energijos šaltinis. Nors ir silpnai matydamas, jis draugams kuria interjero dizainą. Domisi Citroen automobiliais. Priklauso šių automobilių mėgėjų klubui Citrina. Juokauja, kad klubas džiaugiasi turėdamas savo kapelioną, o radęs laisvą minutę laiko dar ir muzikuoja. Gitarą kartais pagroju, bet irgi kažkaip apleidau. Yra daug tokių apleistų dalykų, bet kažkaip gitara pas mane stovi namuose ir aš ją pasistatęs kaip priekaištą savo, kodėl neskiri man dėmesio, gitara man sako. Dažniausiai į tikėjimo kelią žmogų atveda ne džiaugsmas ir linksmybės, o sunkumai ir negandos. Tad kokią svarbiausią pagalbą šiandieniniam žmogui suteikia bažnyčia? Man atrodo, kad bažnyčios yra ta pagrindinė misija reprezentuoti, kalbėti, atnešti žinutę žmogui. Kad tu gyvenime turi galimybę, visada turi galimybę ir perspektyvą, kuris vadinasi Dievas. Aš atvirai tariant, nežinau, kas su manim būtų, kas aš būčiau, jeigu aš tikrai nežinočiau ir neturėčiau tos žinios apie Dievą. Kai yra ta žinia, tai jau, kaip sakoma, daro savo darbą. Jau pačiu faktu daro savo darbą manyje. Ir aš tikiu, kad ir žmoguje daro tą darbą. Kai žmogui duodi tą žinutę. Ką žmogus daro su ja, tai čia yra jau kitas klausimas. Kasdien išgirstant sunkiausius žmonių atsivėrimus, skaudžiausius išgyvenimus ir netektis, kunigas Ramutis patarė svarbiausia niekada neprarasti vilties. Aš turiu tokius paprastus dalykus ir aš kartu tam tikrą tikėjimą turiu iš tikrųjų, kad, Dieve, jeigu leidai tokią patirtį, jeigu leidai man net būti klausyklui, ten tikrai yra viena iš sunkiausių vietų kunigystėje tikrai, bet ir kartu pati man fainiausia, nes ten tikrai vyksta, sakykime, tas asmeninis susitikimas su žmogumi ir su žmogaus istorija, kur tikrai jisai nedės jokius Facebookus, nedės niekur, jisai nedės nekartus, bet dažnai pasako daugiau negu kad savo vyrui pasako, arba negu kad savo žmonai pasako dramatiškų, sudėtingų dalykų, ne, iš tikrųjų. Dabar kaip su tuo tvarkytis? Aš kiekvieną sykį, eidamas į klausyklą, aš visada sakau Dieve laimink. Trumpa blitz malda, Dieve laimink, Dieve padėk, nes ten yra jautru. Išklausydamas didelį skaičių žmonių, kunigas turbūt labiausiai gali pajusti bendrą visuomenės psichologinę būseną. Jis yra arčiausiai, matydamas žmogų ir džiaugsme, ir skausme, ir klystantį, ir pakylantį, ir kenčiantį, ir besidalinantį. Palaimina ateinantį į šį pasaulį ir palydi išeinantį. Tai kokia ta žmogaus gyvybės esmė? Aš pradedu nuo to klausimo, ar aš esu kažkas tai daugiau, ar aš esu tik trąša žemė. Tai jeigu aš keliu šitą klausimą, jau man pačiam kaip žmogui pasako, kad aš esu kažkas tai daugiau. Jau vien tai, kad manęs nebuvo paklausta, ar tu nori gimti, ar tu nori mirti, va tų dviejų dalykų nėra klausimų. Jau man pasako, kad yra virš manęs kažkas tai daugiau. Mes sakome kūrėjas.
Ir ta žinutė man lygioj vietoje negali ateiti mano viduje, tas troškimas, tas ilgesys gyvenimo be pabaigos. Bet manyje yra ta žinutė gyventi, bet aš matau, kad žemė yra turi pradžią ir pabaigą. Bet tas ilgesys, kad gyventis niekur nedingsta. Tai gal Viešpatie yra ir ta žinutė apie gyvenimą, kuris nesibaigia. Tai aš nuo to atsispiriu ir ieškau, kas man tą žinutę duoda. Ir man tą žinią duoda būtent, jau, žinot, norit, nenorit, aš turiu pasakyti, nes niekas kitas man to žinios neduoda. Duoda Jėzus. Ir čia, suprantat, tai yra tam tikras įdomus man dalykas, kai aš galvoju apie tam tikrą perspektyvą, tai yra gyvenimą be pabaigos. Aš tada darau šuoliuką atgal į šitą tikrovę. Tada man šita tikrovė, ji tampa prasminga. Tai visa tai, kas vyksta mano gyvenime čia ir dabar, man įgauna prasmę. Kad tai yra prasmė, kaip tam tikra galimybė, kaip tam tikras šansas mano gyvenime. Sakykime, ir mano sėkmės, ir nesėkmės, viskas, ir mano kančia, ir mano drama, ir mano sunkumas ir taip toliau. Tai ir man Jėzus atneša dvi svarbės žinias. Tai gyvenimą su prasme ir gyvenimą, kuris nesibaigia. Ir čia man yra atspirties taškas. Iš dalies finansuoja Medijų rėmimo fondas.